Esame svečiuose pas Oganes ir Rūtą, gerai žinomus Alytuje, kurie kūrė ekologiškai atsakingus verslus, taip pat visą tai sieja savo gyvenime. Tad ir kviečiame išgirsti jų gyvenimo receptą. Prasidėjo nuo to, kad mes pradėjom stebėti save, savo kūną, tada pradėjom daugiau domėtis pačia ekologija. Vous avez lu l'histoire de Jesse James? Atsisakėm, beveik atsisakėm gyvulinės kilmės produktų, bare atsisakėm. Atsisakėm plastikinių pakuočių, atsisakėm visokių plastikinių šiaudelių, maišelių. Po truputį vis augo, augo. Ir išaugo į visus tuos verslus, tokius, kurie daugiau su sveika gyvensena, aplinkos priežiūra, su dar kažko susiję. Tvarsime, mes turim ateities kartom palikti švarią aplinką. Aš suprantu, kad visiškai išvalyti ir visą kitą, nu, tai neįmanoma. Bet jeigu mes kuo daugiau medžiagų perdirbsim kažko, jeigu, tai nu, mūsų anūkai gal padėkos mums, nes jie mažiau darbo turės valyti tą planetą. Alytuje yra visos galimybės rūšiuoti. Ir mes rūšiuojame labai seniai. Kokį 10 metų mes rūšiuojame. Va, kai tik tai atsirado ten plastiko, kad atskiri konteinerį, mes vieni iš pirmųjų buvom, kad, nu, kad mum tokio konteinerio būtinai reikia. Ir šiaip, pažiūrėt, sakė daug plastiko visokių, ten ir kempinėlių, plastikinių šluoščių, viską. Nu, ta prasme, kad kuo mažiau ne tik atrūšiuot, bet ir kuo mažiau sunaudot. Aš manau, kad visur gyvenime turi būti harmonija ir balansas. Noris kažkaip išlaviruoti tarp sveikos gyvensenos ir kartu kažkokio pasilinksminimo. Sakau, mes rūpinamės savo karmą. Jeigu čionai yra alkoholis ir, nu, alkoholis tikrai, aš pavyzdžiui, nusteikęs prieš alkoholį. Bet vėlgi, kaip sakau, vyrai gers, kol žemelį apsivers. Tai to nedarysim mes, tai darys kažkas kitas. Tai geriau tu darai, kažkaip kontroliuoji visą tai. Pavyzdžiui, pas mus neparduodama buteliais. Pas mus maksimaliai gali stipraus alkoholio išgerti vienu kartu nusipirkti 150 ml ir nedaugiau. Mes turim kontroliuotą žmogų. Jeigu jis jau pergirtas, nu, mes dažniausiai pasiūlom kažką nealkoholinį ir realiai jau visi tą tvarką žino ir jie geria nealkoholinius, kol net matosi nuo kiukį jie išblaivėja ir vėl tada jie vėl tada leidė kažką užsisakyti. Jeigu žiūrėti klientus, tai apie 30-40% mūsų klientų nevartoja alkoholio. Ir dėl to pas mus, mesgi dažnai darom tokius pusę metų nevartojam, pavyzdžiui, alkoholį. Kadangi kai tu nevartoji, tai tu pradedi ieškot, ką tu pats gertai tuo atveju, jeigu ir pas mus tų gėrimų gausa yra labai didelė, ne alkoholinių. Tu noris kažkaip skurti tokią saugią aplinką, tam pačiam jaunimui saugią aplinką. Jo, bet vėlgi su alkoholiu atsiranda rizikos ir visa kita ir tada noris, kadangi pats kitą dieną, kai šventi kitą dieną, tu kažkaip rūpinėsi jau savo savaitę po to dirbi ties savim, sportuoji, bėgioji, jogą užsiemam. Ir automatiškai norisi ir kitiem, kad ir kiti turėtų tokį balansą, kad ir jie prisijungtų kitom dienom kitose veiklose, kur tu kažkaip tą organizmą, kūną atstatytų. Ir šiaip, kad alkoholio įvertintų žalą ir ta prasme, ir, atsakingai įvartotų. Tai žiničia bus sąmoningumo rydėsio studija, kurie vyks įvairios paskaitos, seminarai, mankštos. Jau surinkom pakankamai nemažą kolektyvą, tai ir jogos mokytojai, oro jogos mokytojai, jau turim žmonės, kurie kineziterapeutus turim, kurie norėtų su mumis kartu dirbti. Masažai, dabar ieškome, kas užsiema tai chi. Todėl mes norėjome, kad tai būtų žinyčia, tai kaip vieta, kurioje dalinasi žiniomis, tai kad nebūtų kokia jogos studija ar dar kažkas, kad kuo plačiau, nes kiekvienoje kultūroje yra savų pliusų, yra savų minusų. Žalioji gatvėje, tam Fenix Greenhouse, tai bus planuojama atidaryti vegetariškų, veganiškų patiekalų tokį mini restoranėlį, kavinukę, ledainę. Norėtumėm pradėti gaminti veganiškus ledus. Kažkiek renginių planuojam ten daryti. Nes ten tokie šlaitai dideli, ten tūkstančiai žmonių galėtų ant tų šlaitų stebėti, pavyzdžiui, kažkokį veiksmą. Visiškai nekomercinis projektas, dėl to jisai stringa.
Nes mes puikiai suprantam, kad iš tos vietos, kuri skirta šeimai ir kur nėra kažkokio alko, nu, prekyba ten kažkokia labai didelė nevyks. Ir bent jau mes to patys nelabai tikim, bet simbolinė kažkokia, nu, kad jinai pati iš savei išsilaikytų, jau būtų gerai. Taip pat norisi dar, kad būtų vieta, kurioje nebūtų alkoholio, nes nu, vis tiek turim daug jaunimo, kurie lankosi koncertuose. Tai norėtųsi, kad, nu, kad ne vien tik tai vietoje, kur prekiavimo alkoholiu jie galėtų išgirsti tam tikras grupės. Ir ta mintis kilo netgi tada, kai atsirado atlikėjų, kurie atsisakė, pavyzdžiui, groti bare. Vien dėl to, kad čia yra prekiaujama alkoholiu. Ir tikrai garsų žinomi atlikėjai. Ir mes pagalvojom, kodėl nesukūrus kitos vietos, kur būtų alternatyva tam, ką darome čia. Plius norisi kažkaip tos koncertus išnešti ir nu, platesniai auditorijai. Nes, nežinau, ir vyresnio amžiaus žmonės, ir šeimos. Nu, ne visi nori eiti į barą, nes gal pagalvoja, kad atranda tos pas mus renginius. Tai norėtis, kad būtų tokia erdvė, kur būtų daugiau matoma visiems. Viskas stringa, finansiškai nepajėgus mes dabar, bet mes manome, kad kitie metam mes jau paruošim, nes būtent Lietuvos kultūros sostinė mes jau prisižadėjom, kad tą aplinką mes jau sutvarkysim ir tą namelį įveiklinsim. Labai tikimės, kad kuo greičiau, kad mus greitai paleis ir mes iš tiesų ją įveiklinsim. Dargi vienas projektas yra mes pas savivaldybę įsinomavome patalpą 120 kvadratų, tam tokia erdvė, kaip mes ją pavadinom, elektroninės muzikos mylėtojų būrelis, nes nenorėjom kad vadint klubas, nenorėjom vadint baras, nenorėjom dar kažkaip. Tai va, tai dabar bandysim, kalbėsim su savivaldybė, kad mum atiduotų tą, duotų, išnomuotų, nežinau, tas prieigas. Visą tą skverelį, kaip ten jį pavadint, taką. Pro savivaldybę ir mes ten lauko kavinę norim daryti. Kad vasarą tenai dar suaktyvinti irgi kažkokių koncertukų padaryti, didžiai kažkokie dienos metu pagrotų. Va, pardavinėjom vieną stalo, futbolo stalą, dabar sakom, gal nereikėtų, gal ten reikėtų geriau pastatyti, kad nu, jaunimas turėtų kažkokį užimtumą. Idėjų yra daug. Mes daug keliaujame. Tu matai, keliauji su automobiliu ir tu važiuoji per mažus miestelius, per didelius ir ten atrandi tai, kas tau patinka ir ko nėra čia. Nėra ne tai, kad čia Lietuje, bet nėra ir Vilniuje, nėra Kaune, Klaipėdoje, mes to nerandom. Ir tiesiog norisi kurtis miestą, kuriam būtų gera gyventi, kuriam susikurti tai, ko trūksta. Kaip mes juokiamės, kad kuriame savo miestą mieste. Nu. Nes realiai tai kuriam tokias erdves, kurių patiems trūksta. Tarkim, trūksta, kur galim būtų daugiau veganiško, vegetariško maisto gauti. Tai taip gimė žaliosios idėja. Viskai taip pat ir pasibaigėm jogos mokytų kursus, kažkaip irgi norėsite žinias perteikti. Tai taip pat žinyčia gimė. Dabar kažkaip elektroninė muzika susidomėjom. Jo, 19 metų kartu ir taip mes negalim, nu, po vieną mes to nedarytume, nes automatiškai tu turi palaikymą, tu turi žmogų, kuris ta visada būna šalia ir kai tu kažką padarai ne taip, jisai taiso ir atvirkščiai, tu taisai kitą žmogų ir sakai, kad ne, čia negerai, čia. Nu, vien visas idėjas tik kažkas įvertina ir pasveria, nes pats gal ne visada ir rizikuotum viską įgyveninti. Nes vienas tu skaičiu, tu darytum įrašyti kažkokius verslo planus, tu skaičiuoti, o kai esi dviesi, tai tu tiesiog rizikuoji, nes pabandom, pažaidžiam. Mes žaidžiam, mes realiai žaidžiam gyvenimą. Nors šiaip pati esu baigusi ekonomiką ir vadybą magistrantūrą, bet niekada nerašėm jokio verslo plano nei vienam verslui. Bet kartu baigus aviaciją, tai nu, linkus skraidyt. Visada o aš esu svajotojas toks labiau jausmus gal pasinerintis daugiau. Jis tiksliukė, aš toks humanitaras ir dėl to mes vienas kitą papildom automatiškai. Įprastai Rūta gamina pusryčiam ir šitą patiekalą ir... O dabar gaminsim ne pusryčiam. Ja, ne, dabar... įprastai gamina morkaitį. Šį kartą nusprendėjau Adam Pečiaus pabandyti. Ir čia tiesiog bus įdaryti portabelo grybai. Vieni bus kiaušinių įdaryti ir daržovėm, o kiti bus tokia kaip picos alternatyva su mozzarella, pomidoriukais, baziliku. Mes šiuo atveju vienu sudarysime, čia ir tiesiog svogūnas pakeptas su pomidorų pasta. Va, aš tai avokadų įtarysiu, paskui pridėsiu paprikos ir pomidoriukų.
jau kai dėsiu į keptuvę, išmušiu kiaušinį ant viršaus. Kiaušiniai tai perkam arba ekologiškos, arba iš ūkininkų. Šiaip mėsos jau esam senai atsisakę. Pieno produktų irgi labai, labai ribotai. Tai va, taip ir sluoksniuojam. Baziliką, pomidoriuką, mozzarella. Tai va, gerai pas mane beveik pabaigta. Ir toks dar niuansas, kai atsisakai gyvulinės kilmės produktų, tai labai pasikeičia skonio receptoriai. Ir ta pradedi labiau jausti visus skonius. Mes valgom prieskonius. Realiai mes užaudžiam ir valgom prieskonius, nes pačios mėsos, nu, jokios mėsos mes nevalgytumėm, jeigu vat, paimtum, netgi pakeptumėm be prieskonių. Realiai tos pačius prieskonius gali naudoti ir nemėsai, ir išgausi tą patį skonį. Čia tik druska ir pipirai. Nu viskas, dabar uždengiam. Aš mėsos atsisakiau ne dėl ekologijos, ne dėl dar kažko. Aš mėsos atsisakiau dėl savanaudiškų tokių tikslų, nes mano svoris buvo labai padidėjęs, aš svėriau beveik 100 kg. Ir buvo labai sunku ir vaikščiot, ir bėgiot, ir pavyzdžiui, kalnus kopt, ir po to rūtai kurį laiką sportavo ir visa kita, o aš kaip pastebėjau, kad man pradeda pilvas augti, toks išsipūtė, didelis buvo toks gaublys. Vienos kelionės nuotraukas pasižiūrėjo, sako, aš toks toras. Aš po vienos kelionės beveik visas nuotraukas ištryniau, atsimenu vieną, tik tai įsidėjau į profilio nuotrauką, kaip pasityčiama iš pačio savęs, nu į ką aš pavirtau. Paskui pradėjom bėgiot, galų galė nubėgom pusmaratonį, ne? Ir po pusmaratonio nusprendėm, kad mes jau ir nebebėgiosim. Nes prisiskaitėm, kad bėgiot irgi reikia mokėti, kad labai gali pakelti. Tai nėra labai sveika sanariam viskam, arba reikia taisyklingai bėgioti, kai iš mūsų tokie bėgikai. Tai pagalvojom, kad daugiau žalos negu naudos. Aš dar pabėgioju, bet atstumai tikrai nedideli. Nu, 6 kilometrai savo, dabar maksimaliai, ta prasme, jau ten rekordų po 20 kilometrų jau aš nemuš. Nors tada, kai bėgom 20 kilometrų, tai aš labai nustebau, kad mes visai normaliai juos nubėgom ir visiškai net ten nebuvo, kad ten uždusi arba dar kažkas. Nu, ir organizmas reiškia sugeba su tokiais iššūkiais kovoti. Padėkti. Kad nepamėšiu. Padėt? Žiūrėk, kad nepamėšiu. Žiūriu. Tu perim gerai, nes labai viskas įkaitė čia pas mus ant tos tikros ugnies. Gyvenimo receptas, tai iš esmės, tai sakyčiau, kurti, o negriauti. Čia visame kame ir santykiuose, ir visame kame ir. O jeigu taip kaip receptą, kaip ingredientus, tai mes bent jau laikomės tokių principų, kad sveikai maitintis, judėti, judėjime tai kartu apima ir kvėpavimą ir viską. Tada ilsėtis, atrasti ir tam laiko visada, nepersidirbs. Ir tiesiog džiaugtis gyvenimu. Man atrodo, tai keturi tokie pagrindiniai dalykai, kurie. Man atrodo, reikia tiesiog žaisti gyvenimą. Kai tu žaidi gyvenimą, turi būti drąsus, turi būti sąžiningas ir visada analizuoti save. Nes tu negali smerkti kitų, nes tu pats nesi tobulas. Ir kai tu analizuoji, tu automatiškai turi įsijausti, neneigti, nesmerkti kažko, pabandyti, smerkti lengviausia, pabandyti tiesiog įsijausti kito kailį ir pabandyti iš jo perspektyvos pasižiūrėti tą pačią situaciją. Ir tada ir pačiam lengviau gyventi, ir kiti tave priima natūraliai, kaip paprasta žmogus. Ne, tai kažkas tobulybės, tai šiaip iš esmės nereikėtų, man atrodo, siekti, tiesiog tą tobulumą ir tą gyvenimo grožį reiktų atrasti kiekvienoje akimirkoje. Išvelgti pabandyti. Neskubėti. Nereikia skubėti, svarbiausia nereikia skubėti.